kaip kūriniai garsiaus Jošo Sobolio pjesės motyvais, bet galvoju, kad irgi mokslinės minties šventė, kurį gerbiamas ministras sakė, yra labai svarbi. Tai yra tikrų ne tik tai kūrinys, kuris surištas su labai skaudžiais įvykiais, kurie vyko Vilniaus senamiestyje 43 metais, bet ir yra mokslinės minties raida. Tai yra dar rimtai tyrinėjimas mūsų lietuvių, mūsų litvakų, žydų santykių išraiška šitą pjesę ir mes dar nemažai turim padaryti. Aš noriu priminti jums Šindlerio sąrašą, bet bičiuliai iš Lenkijos ir Krokovos geto istorija ir Vilniaus geto istorijos yra labai paralelės. Antra vertus, kai jeigu mes kalbam apie tokią savybę kaip tolerancija, ji labai dažnai yra naudojama tiek politikų, tiek kultūros veikėjų, mes suvokiam, kad tas žodis dažnai tampa formaliu. Tolerancija tai yra ne tik tai etinės minties ir dvasios išraiška, kaip jūs minėjote, bet ir mokslinis. Dėl to mūsų spektaklis yra savotiškai mokslinis tyrimas. Na, aš nesigilinsiu, būtų nekorektiška režisierių kalbėti pačiam apie spektaklį, tai yra blogo tono ženklas, bet aš galvoju, kad tam tikrą žodžių prasme tai yra adaptuotės klausimas, jinai yra adaptuota, pjesė labai stipriai, bet ta prasme šitą galbūt pirmą kartą nuskambėjo pačios dramatiškos ir žydų administracijos tema, kuri labai lengvai buvo pasmerkta. Karalius vyro tema tam tikrų aspektų netiesioginė šitam spektakliui skamba. Tai jie, pabaigai aš norėčiau pakviesti mūsų draugus iš Lenkijos, nežinau, iš tokios vietos jie atėjo. Visgi ypatingai tie, kur iš krašte sėdi, visgi jiems pasilieka, tai žiūrėti spektaklį, žinoma, čia gilasis pasirinkimas. Persisti į centrinės tribūnas dėl matomumo, nes čia, kaip matote, labai prastas matomumas, todėl aš mūsų prezidentą, studentą, tiesiog paprašyčiau padėti, kaip rektorato narį, pakelti visus ir kas pasilieka persisti į šitą tribūną, priminti, kadangi spektaklis toks kalba apie rimtus įvykius, įsijungti mobiliuosius telefonus, o jeigu spektaklį sujaudinti, tai kas į spektaklį pabaigoje galėsite įsijungti, kaip žvakelį atminties. Ačiū labai. Lenkams prašinkit, bičiulis, kad reikia persis, bet nieks neprašina. Tai tiek tada, aš Alekso prašau tada, tai jeigu aš nieko prieš, mes kaip ir pradėtume. Gerbiamas Tomai, čia tam mikrofoną, šviesą, aš ir savo pusę, tada pradėsiu.
Ai.
Gerai dainuoji, žygi. O galais? Net ašmas išspalti. Bet pati daina, kartą, sakykime, dešimtas. Dramas dėlis. O kaip ir tu man atsidavuosi dažlygusis pokos? Ir po to savo pradėsi, tai čia dirbti negalėti. Čia visi dirbti negalėti. Visi artistai, ar ne? Taip, mes visi artistai. Artistai. Ir? O man? Įrodykit man. Jūsų menas vertas 50 gramų. Tik tai pasakai. Nu, ne, aš auklės išimdysiu per tą laiką, tai jau negalim aš apie. Na, ne, tai gali. O, oi, kaip gražiai. Tai jau. Puikiausiai žinai, ką jai. Dėkui jau. Ką? Veikmai. Nėra jį dėkuoti. Tai dėkuoti ta mano galva verta. Pus antros popas, ta tavo galva verta. O laimingą dieną tai dvėlių. Bet kai pagalvoji, kas gi aš toks? Lėlininkas. Menkas aktorėlis. Kad pasakė, jisai drąsus, negi nematyti, jau pateiko man gurnyte buvo, užčiaukas visą glomą ir jis būdėjo. Aš tave kajalį išgelbėjau. Aš kajalį tada išgelbėjau, tai taip. Aš kajalį. Koks tai? Mielas. Mielas aš. Oi, kaip gerai man kajalį. Seniai kai kas neglosti, tai brandyti man. Galima? Tau nugarytę paglosti? Galima? Ne, negalima. Galima, aš tai ir man galima. Kad nėrėti ir dar labiau negalima, stokit. Jis išėjo ir tarkis gražiai. Pala, pala. Stokit, stokit. Kur? Eik į kampą. Kur? Į kampą. Į kampą? Į kampą. O ko man į tą kampą? Greičiau į kampą. Į kurį kampą? Į kampą. Į kampą. Kur? Kur tu čia vaikai? Kur tu kampą prie kalius tas kaulonų pat? Į kampą prie kalius, čia vaikai. Sie prie kalius kampą čia, va. Apsikabink, tai jai aš naudai tiek. O jai, kai gražiai dabar rodo, tokie gražus da, tai jai aš nadėjau tavęs paklausti. O tu mane mylė? Kaip jį tavęs nemylės iš irgi? Aš irgi tave mylė, tai jai, kur pamilau iš pirmo žvilgsnio, žinau. Tai jai, ne? O kol kada? O kada mylė? Žinau.
Man taip naktį nesvarbu mėgoti, pasiūlyti ką vieni kaulai. Žinok, argi čia nuodėmė būtų mėgoti trise, ha? Ne, nenuodėmė. Ne. Mūsų padėtyje tai tikrai nenuodėmė. Ne. Bet tu ar buvo naktį šalta? Taip, ir man buvo šalta. Gerai, ne. Gerai, ne. Gerai, ne. Gerai, ne. Gerai, ne. Gerai, ne. Šešias. Gal tris. O ką devynis? Imtis partijas. Ir pasieško geresnį darbą. Šeštais pokas ir dar bandu numeris. Aišku. Šitą aš dar pastebėjau. Dar ką tu dar pastebėjau? Matau aš. Matau. Matau. Dar atvejų grupį. Tu matai atvejų grupį, ne? Tu sėsi mūsų. Žinau. Pusė. Aš šį kartelius. Galvoj, žydas rankų neturi? Žydas rankų neturi? Turis į žydį, draugės neturėjo? O, pašokime! Pašokime! Čia. Pasidėk. Kelkis. Kelkis Surulikai, sakyk tau, patalpa tinka ar ne? Patalpa tinka. Tik vat laikas ne tas. Kaip tai laikas? Kaip tai laikas? Kaip tai laikas? Prieš tris savaitės šioje vietoje buvo sušaudyta 50 tūkstančių žydų.
tu nori, kad mes čia laikytume teatrą? Pasakyk man, kas bendra tarp visų šitų žmonių. Jie visi, aš, mes, artistai. Jūs artistai, taip? Jūs artistai, na. Tu ir tu. Jūs visi neturit darbo pažymėjimo ir maisto talogų. Va, štai kas tarp jūsų bendrausiu. Tu ir tu. Jūs pirmieji. Jūs gerbėjai. Pirmi keliausiai į partiją. Supratate tai? Norim juos ant savo sąžinės būti. Laikas teatrui, ne laikas teatrui, kažkai. Inteligentai, menininkai, aktoriai, dainininkės, nori iš manęs stebėti. Žinau, ateis diena, sakys. Buvo toks gensas, priešyko tas gensas, numirė tas gensas. A? Na, ką ten matai? O jeigu čia įkurtum ten, aš visiems galėčiau gauti darbo pažymėjimus, maisto kolonų, bulių, riebalų, muilo, va, kiekvieną artistų po pusę porcijos muilo. Ir dar daugiau. Ir dar daugiau jūs. Teatras. Padėkite mums visiems tokių svarbių momentų išgyventi. Suprantate? Na, dainininkai. Einam, pasivaškime. Pasidaryk, ką čia matai. Vaišto visi, nuleidė galvas. Bedė akis į savo batus. Aišku, jeigu juos turi. Jūs gerbėjai, visi praradom savigarbą. Bet į tučius, rūlikai, įkurtum teatrą. Tai visi verta tikėti, kad turi kalbą, kad turi kultūrą, kad turi didžiulį dvasinį pavadinimą. Supranti, ką sakau? Štai dėl ko aš noriu, kad čia būtų teatras. Štai dėl ko aš noriu, kad jūs pradėtumėte repeticiją ir štai dėl ko aš noriu, kad čia, kur buvo nužudyta 50 tūkstančių žydų, po 3 savaičių būtų spektaklis. Aišku, spektaklis? Suvamųjų mašinų. Ne, nežinau, negensai. O bent jau matėt, traukinys grįžtančius iš tų fronto atgal į Vokietiją. Ne, nematėm, negensai. Bent jau žinot, ką jie ten gyvena. Ne, nežinau, negensai. Uniformas. Sudraskytas, suvarpytas vokiečių uniformas. O kodėl vežo iš tų fronto atgal į Vokietiją? Tai kur šuo pakastas gerbėtėjai. Mes esame visai apie rytų kromą. Taip, šimtai suvamųjų mašinų. Ar tai ne kažkokie? Ar tai ne kažkokie? Ir tu manai, kad vokiečiai? Ir aš manau, kad vokiečiai tur šuo įduos mums leidimą į didžiulę uniformų teismo dirbtuvę. Užuot susundęs sąstatus atgal į Vokietiją, jie čia pas mus gerbės uniformas. Jiems gerai, bet svarbiausia, mums gerai. Kiek žmonių galėtų dėti? Pradžiai, kokį šimtą. Kad jį būtų darbo, galėtume atleistis iki 150 žmonių. Supranti? 150 šeimų garantuoja gyvybę.
150 žmonių garantuoti gyvybę, jei mes padirbėsim per naktį, tai jau rytoj dieną jis pradės. Vokiečiams, su skaičiais taip įgiausi matyti, pradės. 150 išgelbėti gyvybę. Aha. 150 išgelbėti gyvybę. Aš padėsiu medikus. Greičiau, greičiau. Atsiprašau. Aš kalbu apie tą pašėlusią energiją, kurią žydai turite. Pašėlusią energiją. Aš vaikštau vienas darbas ir žiūriu tas lapius. Vienas, kai jie apkiauti. Nesąmonė, nevaizduoti. Tada aš išėjau iš jų.
į getą, į tas pasaulis. Viskas krūtų, jūtų, energiją, rėsiu per kraštus. Tai, be galo. Patys jums, gal šitą ir nesuprantate? Juk pasirodo į gyvenimą, galvoja, kad tai ir turi. Klestinti kaip prekyba, parduotuvės, kavinės, jau kad nebent turite, tikroje maisto. Raugintų kapustų sunka, virsta šampanas. Šampanas ir ik. Kas va? Kas va? Žalios. Žalios jūsų samai. Beprotiškai. Žydiškas protas. Ir vokščiai. Vokščiai. Siena. Iš šito linijo galėtų ginti kažkas nebapas. Gensai, pasakyk tu man, ar kada pagalvojai, kad galėtų šitiek pasiekti? Tik sakyk teisybę. Ne, nepadaušiu, ne. Ne, ne. Ar dabar sakyk padarėme klausimą, Gensai? Vat, ko skiriasi? Dalyje likvidacija. Ir padarė. Aš.
turtingesnį. Bet... Spręsime. Džese, koks turėtų būti lengvas. Nekiek nesukaustas. Holokaus? Ne, okay. Kišu kabėjo. Dabar aš galima lėšų dar apatyti tai on Borgin and West. Šiandien. Sulikyti nevertimą sistemą, to galima duoti 20. Šimtas 50 sukaupimų mašinų. Šimtas 50 išgalbėtų gyvybę. O triukštas ten. Triukštas ten. Geležinkelio statyčių. Ir dėl ko visą tai yra? Dėl ko? Ogi dėl jūsų, ponai, ponios. Dėl jūsų, gerbėjai. Į ko trūksta, sakykit, nežinot, drabužiai, vienintelis dalykas gėdė, ko mes turime įvartę. Batus bučiuoti reikia tam žmogui, pilnus vežimus maisto atveju, žmonės iš kalėjimų ištraukti. Sakau, batus bučiuoti reikia gentis. Nėra teisio precedento bučiuoti batus. Čiūrį. Žiūrį. Kai. Čiūrį. Iškilo šiokia tokia problema. Turime per daug diabetikų ir per mažai insulino. Po 3 mėnesių insulinas baigs. Ir visi diabetikai turės numirti. Kai kurie iš jų dar galėtų nugyventi ilgą ir gražų gyvenimą. O kai kurie iš jų jau seni ir merdintis. Todėl aš jūsų geto Maranį iš šulai klausiu. Ar turim teisę daryti atranką? Ką to?
pamatę teisę daryti atranką. Kokią dar atranką? Kokią? Nebeduosim insulino seniems ir merdintiems. Ir taip leisim išlikti stipriausiai. Ar visus pasmerksime mirti? Aišku, sakė. Jūs norite sužinoti? Ar turite moralinę teisę pasmerkti žmonės mirčiai? Taip, visgi tokią teisę jūs turite. Bet tik tokiu atveju, jeigu žmogus padarė nusikaltimą, už kurį yra baudžiamo mirties bausme. Todėl aš klausiu. Kokį nusikaltimą? Padarė šitie senimo slinčiai. Atsakykite man. Jie kalbė. Kad seniai? Štai. Sąrašas. Kiekvieno liūgos istorija. Vakalai bendruomenė. Profesija. Ne. Duokit man knygą. Palikit man. Reikia. Štai pat. Juodai. Juodai ant balto. Čia. 70 metų. Vyras. Našlys. Be vaikas. Kritinė būklė. O čia 36 metų vyras. 3 vaikų tėvas. Baigęs teisės fakultetą. Galim dar pavardas paskaityti. Ne. Nei. Nei vardų, nei pavardžių. Niekada nei. Bet aš žinau, kurie pacientams dar galima padėti, kuriems nebėra. Kodėl jūs bijote? Sakykit, ką nors, prašau. Sakykit. Netylėkit. Mes protestuojame prieš ligonių diskriminaciją. Ir išeinam iš šito susirinkimo. Ar jūs siūlot man tapti mašina, kuri nieko nemato ir nejaučia? Ar jūs šitaip išsivaizduojate etiką? Tu pasilikai. Tai bus tokiausio pažymėjimo. Gal Dievo meilės, kokio dabar? Nėra, jis gerai, nėra. Žiūrėjau. Ką tau gėte labai atrodo sunku? Bijau stipresnį. Čia reikia nebijai ką. Išeiti iš ir kovoti. Tam reikia kur kas daugiau drąsos, negu pasilikti gėte. Man čia nereikia jokios. Gyvenu diena iš dienos. Kas bus ta? Mes čia neturim nieko gražesnio už pasyvumo filosofiją. Nėra vilties, gerai. Nėra. O jūs, ponia Gerts, ką jūs čia darot? Ko jūs nebėgat? Čia mano vieta, suprantate. Su mano tauta, su mano žmonėmis ir aš nebėgsiu. Aš liksiu su savo žmonėmis. Čia neatsakymas. Ar tai sako? Ar nematai pasiekę vokiečiai? Galvoj, jums reikia mūsų kūnų, neįvelnio, jums reikia mūsų sielų supratyti. Ir savo automatas nori išrašyti mūsų kūnų, o savo mase mūsų sielų supratyti. Padėl mūsų kova, kuris apie dvasios kova.
mes norim likti gyvi, turime apsaugoti savo sielą. Ir išgelbėti tik tuos, kurie dar stiprūs. Tiek kūnų, tiek dvasia supranti, selekcija. Nėra kito pasirinkimo. Visus ligonius, beviltiškus, silpnuosius, juos visus reikia aukoti. Supranti, tiek dar nusirinkimo.